Labas vakaras. Lietuvos ryto televizijos eteryje aktualių pokalbių laida Lietuva tiesiogiai. Šiandien socialinės apsaugos ir darbo ministerija pristatė naują įrankį, kuris turėtų pagelbėti daugiavaikiams šeimoms bei šeimoms auginančioms neįgalius asmenis. Tai vadinamoji šeimos kortelė. Ji turėtų suteikti įvairias nuolaidas, įvairioms paslaugoms bei prekiams. Kokia ta kortelė bus, kaip ji atrodys ir ar iš tiesų palengvins žmonių, kuriems ji skirta gyvenimą, šiandien studijoje mes kalbame su socialinės apsaugos ir darbo ministru Linu Kukuraičiu, o taip pat ir Lietuvos laisvosios rinkos instituto eksperte Ieva Valeškaitė. Labą vakarą. Pradėkime galbūt, kadangi šiandien jau buvo pristatyta ši kortelė ir pirmieji partneriai, kurie suteiks jos turėtojams nuolaidas, aš išvardinsiu ilgai, netruksime tą sąrašą, kokias nuolaidas būtų galima gauti kortelės turėtojams. Tai visų pirma, prekybos tinklas Maxima, dvigubai bus daugiau pinigų grįžtama į ačiū kortelę neįprastai, dabar 1% bus 2%. Taip pat parodų centras Litexpo Vilniuje 50% nuolaida Litexpo organizuojimų parodų paskutinės dienos bilietui, taip pat 20% nuolaida dienos pietų pasiūlymui. Kanceliarijos prekių parduotuvių tinklas Office Day 30% nuolaida suteiks neakcijinėms bei nenukainotoms prekiams. Taip pat Kaune įsikūręs mediacijos ir teisinių paslaugų centras suteiks nuolaidų 20% nuolaida konsultacijoms, dokumentų parengimui, taip pat ir pirmoji konsultacija bus nemokama. Kaune dar viena įsikūrus įmonė taip pat dalyvauja projekte, mažoji bendrija Picius, 30% nuolaida kompiuterių remontui ir 25% nuolaida vandens pramogoms Trakose įsikūrusiame viešbutyje Trasalis. Štai tiek tų partnerių, ministra, sąrašas atrodo trumpoka šiek tiek, ar ne? Na, tai mes turim suprasti, kad tai yra absoliuti pradžia, tai yra tiek pati kortelė yra visiška naujovė ir džiaugiamės, kad jie pradėjom, kad turim tų partnerių, su kuriais pradedam, kaip rodo aplinkinių šalių patirtis, kurios turi tiek Latvijai, tiek Lenkai turi tokias korteles, kad būtent šeimos kortelės jos yra pakankamai inertiškas projektas. Tai reiškia, jūs tikitės, kad tų partnerių bus daugiau ateityje? Jų tikrai bus daugiau. Tai, ką čia mes pamatėm, tai yra tikrai toksai mažas paveikslas tiek tokių nacionalinių tiekėjų, tiek tokių regioninių tiekėjų, partnerių, kurie pasiūlo tam tikras nuolaidas. Bet žinoma, kad kalba apie partnerius, nuolaidas, mes tikrai po metų kalbėsime apie šimtus, o dar vėliau ir apie tūkstančius veikėjų, kurie pačiai mūsų kortelės įstatymas buvo priimtas pernai, atrodo, per tuos metus tik 6 pavyko rasti partnerius. Kodėl taip sunkiai, ar čia sunkiai verslą sekėsi įtikinėti, ar dėl ko? Ne, tai tiesiog, kad tai yra tiesiog nuseklus darbas po darbo darant, kad atsirastų kortelę. Ir nuseklus etapas buvo, kad mes partnerių pradėjom ieškoti realiai, pradėjom tik tai gegužės pabaigoje. Kodėl taip vėlai? Dėl to, kad ne ministerija turi surasti šitus partnerius ir dėl to mes esam paskelbę nevyriausybinių organizacijų konkursą, šeimų organizacijų, kurios imsis iniciatyvos ir bus šitos kortelės operatoriai, nes būtent šeimų organizacijos yra geriausiai tos, kurios pristato šeimų poreikius ir susitarė su privačiu tiek pat ir su valstybiniu sektorium, kad suteiktų ties lengvatas. Tai dabar atsiradus nevyriausybinė organizacija, šeimų organizacija, kurie taps šitos kortelės atstovais, manau, kad bus didžiulis proveržis. Mums buvo svarbu, kad kortelė nuo rugsėjo mėnesio, tada, kai visi įsigalios pirmosios nuolaidos, kai jau žmonės gaus korteles, kad jau būtų bent pirmosios nuolaidos, kad jomis galėtų naudotis. Ir džiaugiamės, kad šiandien pasirašėme tą sutartį su trim nacionaliniais tiekėjais ir kol kas yra tokios nuolaidos, bet tikrai, kaip sakau, tai yra tik tai mažas paveikslas to, kas bus, nes ir pačios privačios įmonės, ir valstybiniam sektoriui, taip pat ir su ministrais esam kalbėję apie įvairias galimybės. Jūs anksčiau, atsiprašau, kad pertraukiu, bet anksčiau buvo kalbama, kad galėtų būti net per pus pigesni tarp miestinio susisiekimo bilietai į muziejus galbūt nemokamai, ar su tam tikra nuolaida. Kodėl to nepavyko irgi su tais pačiais Lietuvos geležinkeliais galų gale? Ir visa tai pavyks. Dabar kalbant apie tai, kad mes šiandien pasirašėm pirmąsias sutartis, pirmiausia, tai mūsų įstatymas tik nuo Liepos pirmos dienos įgaliojo kažką daryti dėl šeimos kortelės. Na, derėtis buvo galima ir anksčiau. Galima, taip, bet sutartis ir pasirašėm Liepos mėnesį, o ne tada, kai dar įstatymas negaliojo.
tada, kai susikūrė teisę. Tai bet tikrai, kas dieną, kas savaitę pildysis sąrašas ir tuo metu jau, kai pasirodys rugpjūčio vidury, pasirodys internetinis puslapis, kuriame bus nuolaidos, tai tikrai bus daugiau, negu kad jūs čia išvardino, taip pat ir valstybinių tiekėjų ir privačių, nes, kaip sakau, iniciatyva yra didelė, tiek iš privačių tiekėjų. O dėl transporto, kurį jūs minėjo, tai yra atskiras egzistuoja transporto lengvatų įstatymas ir jį reikia koreguoti, mes esam pateikę įstatymo projektą, dabar jisai yra vertinamas, derinamas ir rudens sesijoje turėtų būti priimtas, nes tik įstatymo būdu mes galime nustatyti lengvatas. Ir jeigu tos lengvatos, kurios mes planuojam, tai reiškia, kad visi kortelės turėtų, tai reiškia, gausios šeimos, kurios turi 3 ir daugiau vaikų, arba šeimos, kurios augina vaiką su negalė, nesvarbu, kokio amžiaus vaikas yra, joms atsirastų teisė važiuojant tiek tarpmestiniu transportu, autobusu ar geležinkeliais ar keltais keliantis 50% nuolaidą. Jeigu tai sutarsim, džiugu, kad koaliciniai sutartį irgi atsirado šitas punktas, kad būtent dėl tokių lengvatų yra susitarta koaliciniai sutartį, tai aš manau, kad vėliausiai nuo kitų metų sausio lengvatos galios mes dar sieksim, kad rudens sesijoje, kad būtų galima dar ir šiais metais žiūrėsim, kaip mums pavyks. Ponia Valeškaitė, na, apie pačią idėją mes dar šiek tiek pakalbėsime šios kortelės, apie pačią esmę. Kaip jums dabar iš to, kas šiandien buvo pristatyta, kaip skamba? Na, visų pirma, turbūt norėtųsi atkreipti dėmesį, kas yra tie paramos gavėjai, kurie gaus tas šeimos kortelės. Tai, na, atrodo keistokai pasirinkti jie iš ties, nes kodėl? Dabar pagrindinis kriterijus tai yra vaikų šeimoje skaičius, na, ir neįgalumas viena iš vaikų. Tai iš esmės šią kortelę galės gauti net ir pasiturinčios šeimos, kurios augina 3, 4 ar daugiau vaikų, o tos šeimos, kur, pavyzdžiui, vienišas tėvas ar vieniša motina augina vaiką ir galbūt tikrai sunkiai suduria galą su galu, na, jos negalės būti šeimos kortelės gavėjams. Tai, na, truputėlį neramina tas grįžimas prie tokio požiūrio ir, manimu, tai turėtų ir ypač daugiavaikės šeimas įžeisti, nes tikrai ne visos daugiavaikės šeimos yra remtinos. Gali būti įvairių atvejų, žinoma, galima sutikti, kad joms sunkiau iš ties nuo vaikų skaičiaus priklauso tikrai, kad ir tas pramogos daug didesniai šeimai gausiau kainuoja. Bet iš ties, na, kodėlgi neremamos tos šeimos, kurios neturi pajamų, o remiamos tik tos, kurios turi daug vaikų? Ministre, logiškai turbūt skamba. Ir logiškai, ir ne. Iš tiesų, šitą retoriką Laisvos rinkos instituto mes girdėjom ir apie vaiko pinigus. Deja, turim pasakyti, kad pusė daugia vaikių šeimų yra ties skurdo riba ir žemiau. Ir čia neturim spekuliuoti šitokiais pasisakymais, nes dėl vaiko pinigų buvo lygiai ta pati retorika, tačiau, kai įvedėm vaiko pinigus, tik tada pradėjo skristi vaikų skurdas, nepaisant to, kad mes vaiko pinigus duodam visom šeimom ir visiems vaikams. Dabar kalbant apie gavėjus, iš tiesų Seimas apsisprendė, kam skirti ir, pavyzdžiui, pirmoji idėja gausių šeimų kortelės idėja buvo skirta būtent daugiavaikiams, nes jeigu jūs pažiūrėtumėt ir demografinę situaciją, tai turėtumėt pripažinti, kad būtent trečio vaiko problema egzistuoja Lietuvoje, lyginant su Europos Sąjunga. Kitaip sakant, pas mus yra pirmų antrų vaikų daug, o trečių trūksta. Tai reiškia, kokiom paskatom mes galėtume paskatinti šeimas auginti ir trečią vaiką, ryštis trečiam vaikui. Tai vat vaiko pinigai yra vienas iš, kad papildoma išmoka, kitaip sakant, visi vaikai gauna didesnės išmokas su trečiu vaiku, o taip pat ir šeimos kortelė tam, kad paskatinu trečio vaiko atsiradimą, nes būtent demografiniai iššūkiai yra vieni iš didžiausių. Tai čia yra viena iš skatinamųjų. Vaikai su negalė atsirado Seime ir tai yra Seimas, kuris priėmė ir tai yra tautos atstovai, jie nusprendė. Manau, kad grupės gali vystytis ir jeigu matysim, kad kortelė tam parimtų instrumentų, manau, kad tikrai bus atsigręžta ir tas grupės, kurios yra skurde, kaip jūs sakot, vieniši tėvai su vienu ar dviem vaikais ir manau, kad ilgoje perspektyvoje tai tikrai ta grupė plėsis, koreguosi, bet kol kas mes turime pradėti su instrumentu ir tai, kad būtų visiems aišku. Ir jau tokiu būdu mes apimam 70 tūkstančių šeimų, kas yra palyginus didelis skaičius, kai viso vaikų pinigus gauna apie 250 tūkstančių. O iš tų 70 tūkstančių kiek jau užsiregistravo sistemoje? Kiek pareiškia norą turėti tą kortelę? Jau 2470 šeimų šiai dienai būtent išėmė duomenis, jau yra gaminamos kortelės.
bus siunčiamos. Jos per mėnesį, ilgiau, 30 darbo dienų bus gaminamos, ar ne? Jos yra apie 30 dienų, bet nuo Liepos 10 atsirado galimybė, tai vat per 8 dienas jau turim iš 2000 šeimų, tai manau, kad turint galvoj, kad, kaip ir sakiau, tai yra pakankamai inertiškas procesas, manau, kad po metų dviejų mes kalbėsim apie, kad tie, kas turi teisę, tie visi ir jie pasinaudos. Tvarkoj, dabar metas trumpai per traukėlį, pokalbį pratęsime netrukus, likite drauge. Toliau tęsiame laidą Lietuva tiesiogiai. Šiandien kalbame apie šeimos kortelę, kas tai apskritai per naujas darinys. Jį tik šiandien pristatė socialinės apsaugos ir darbo ministerija. Ta proga mūsų studijoje ir pats ministras Linas Kukuraitis bei Lietuvos laisvosios rinkos instituto ekspertė Ieva Valeškaitė. Pone Valeškaitė, jūs, na, šiek tiek sukritikavote tą šeimos kortelę, tačiau, na, kiek mes kalbėjome, jūs pripažįstate, kad reikia padėti toms šeimoms, kurioms iš tiesų tos pagalbos reikia. Koks būtų jūsų variantas, jeigu va šeimos kortelė, na, jums atrodo šiek tiek kritikuotina galbūt sistema? Na, iš ties, kas neramina, tai ne tik šeimos kortelė, neramina pati tendencija. Kortelizacijos galim pavadinti ją tendencija, nes šeimos kortelė yra tik viena iš daugelio, beje, priemonių ir kortelių, kurios dabar yra ant valdžios stalo ir netgi priimtos ir patvirtintos. Be šeimos kortelės turėsime muziejų pasą, turėsime kultūros pasą, turėsime voucherius, elektroninius kuponus maistui. Tai, na, šiek tiek, kas man nelabai yra priimtina, yra tai, kad labai kyla audringos diskusijos dėl, pavyzdžiui, neapmokestinamo pajamų dydžio didinimo skurdžiausiai gyvenantiems. Taip. Valdžia tarsi nenori palikti daugiau pinigų pačių mokesčių mokėtojų kišenėse, nes taip žmogus lyg ir supranta, kad čia jo iš ties yra uždirbti pinigai. Užuot tai dariusi, jinai pažiūrė tokių kortelių ir tokių vaiko pinigų, ir tada atrodo, tarsi, na, čia reikia kažkokiam ministrui ir premjerui spausti ranką ir dėkoti už tą kortelę. Ir jeigu klausytai, dabar mūsų žiūrovai, štai džiaugiasi, pavyzdžiui, šiandien tom šeimos kortelėm, kas mane labiausiai liūdina ir tikiuosi, ir jie irgi turbūt turėtų nuliūsti dėl to, kad štai ministras čia pristato šeimos korteles, tuo tarpu pats premjeras šiandien pristatė didesnius turto mokesčius ir automobilių mokesčius. Viena ranka duoda, taip, kita atima. Viena ranka valdžia, na, duoda šeimos korteles, kuriom kažkas gal naudosis, o gal ir nepasinaudos. Kita vertus, apmokestina taršius automobilius, tai yra senus automobilius, tai reiškia skurstančias, vargstančias šeimas, kurios negali įpirkti naujesnio automobilio. Taip pat apmokestina šeimas, kurios perka nekilnojamai turtą ir galbūt didžioji dalis šeimos pajamų nueina paskolai būsto mokėti ir jom dar mokestis naujas, tai kortelėm gal naudosis, gal ne, o didesnius mokesčius gali tekti tikrai visiems mokėti. Ministri, jūs sarkastiškai šypsotės? Nu, aš manau, kad čia yra daug tokių spėliojimų, nes tikrai premjeras nepristatė, kas mokės ar nemokės mokesčių ir net kai kalbam apie kūro mokestį, tai reiškia apie automobilių, taršių automobilių mokestį, tikrai niekas nekalba ir tikrai nepristatė detalių, kad jūs galėtumėte sakyti, kad tie skurstantys mokės už savo dizelinius, nes apie... O jūs galite pasakyti, kad nemokės? Apie tai nėra pasakyta ir tikrai reikia palaukti, nes finansų ministerija turi siūlymus, aplinkos ministerija taip pat ir tuos siūlymus reikės diskutuoti atskirai, bet tikrai negazdinti ir nelyginti su šeimos kortelė. Tuo labiau, kad šeimos kortelė realiai niekas neįdeda jokių pinigų, išskyrus, kaip minėjau, per transporto lengvatas, kurias suteikia valstybė, iš tiesų reikės iš valstybės biudžeto lėšų pridėti transporto tiekėjams, tam, kad užtikrintume šias nuolaidas. Bet visa kita tai yra visuomenės, tai yra privataus sektoriaus parama. Ir šia prasme valstybė elgiasi kitaip, negu kad sakote jūs. Ne tai, kad kažkas kažką duoda ir reikia spausti premjerui ir ministrui ranką, tikrai ne mums reikia spausti ranką, bet mes sakom, visuomenė yra solidari. Kitaip sakant, jeigu mes nesumokam mokesčių dalies, kur jūs norit mokesčius mažinti, taip pat plečiat ir NPD dalį ir dėl to mes su viešom paslaugom turim trūkumą lėšų, kad galėtume užtikrinti darželių prieinamumą, tinkamą sveikatos sistemą ir taip toliau. Kai jūs nenorit, kad rinktume mokesčių, bet taip pat nenorit įvesti šeimos kortelės, tai reiškia, kur privatus sektorius prisidėtų, tai tada klausimas, kaip turint biudžetą, kuris yra 5
3% mažesnis surinkamumas negu ES vidurkis, o tai reiškia, ir taip pat Estijoje, tai reiškia 2 milijardai eurų mažiau lėšų į valstybės biudžetą negu kokioj nors Estijoje atitinkamai. Tai reiškia, kaip mes galime užtikrinti tas paslaugas ir visas kitas priemonės, kurios yra būtinos valstybėje egzistuoti. Tai čia yra problema dėl to šeimos kortelės atsiradimas yra instrumentas, kaip renkat kažkiek ir mažiau mokesčių, įtraukti privatų sektorių, kad jie prisidėtų. Tada, jeigu mes mokam mažiau mokesčių, tada susikurkime kitą solidarumo sistemą, kur galėtume atsiremti. Tai čia yra nuoseklus instrumentas, sakant, kad taip valstybė nėra pajėgi visų mūsų poreikių patenkinti nei per vaiko pinigus, nei per viešasias paslaugas, nes dėja į biudžetą renkam 5% mažiau ir dėja jūsų institutas vis nori, kad dar mažiau rinktume, tai reiškia, dar... Tikrai norime, kad mokesčių našta gyventojams lengvėtų. Taip, ir premija... Dar turėtume prastesnės paslaugas viešasias. Tai nėra kelias. Tai matote, jūs sakot, kad tai nėra kelias, bet iš kitos pusės šita priemonė jūs turėtumėt labai džiaugtis, nes jinai nieko neturi bendro su mokesčių didinimu. Bet premjeras pats šiandien pasakė, kad įsipareigojimai yra labai dideli ir dėl to mums reikia didesnių mokesčių. Tai buvo premjero citata. Taip, bet šeimos kortelė jokio euro papildomo nekainuos, nereikės tam papildomai. Na, kainuos 184 tūkstančiai vien šiemečios priemonės administravimui. Iš tiesų, kad taip, kad sukurtų tuos milijonus eurų, kurias šeimos gaus dėl to, kad visuomenė yra solidari ir kad skatintų solidarumą tiek nacionalinių lygmenių, tiek, kaip ir sakiau, regioninių, miestelio, kaimelio, jeigu privatus tiekėjai dalyvaus. Jeigu savivaldybės įsitrauks, tai tikrai bus labai rimta paramos sistema, į kurią, kaip ir sakiau, remiasi šalis aplinkinės, pavyzdžiui, Lenkijoje, tokia kortelė prilyginama vaiko pinigams, tokio masto, nors žinom, kad vaiko pinigai Lenkijoje yra ypatingai dideli, 500 zlotų už kiekvieną vaiką, tai jie šitą kortelę sako, kad tai yra tokio pat masto pagalba šeimoms ir aš manau, kad šita būtent visuomenės solidarumo priemonė, jinai Lietuvoje turi potencijos tokia tapti ir mes turėsime nekainuojant valstybei didžiulį pagalbą šeimoms. Pone Valeškaitė, jūs prieš tai užsiminėte, kad kuriama ir voucherių sistema, ir kultūros ministerija, taip pat savo tą kultūros pasapaliais. Kaip jums atrodo, ar nebūtų galbūt racionaliau viskai vieną visus šios projektus apjungti ir valstybei galbūt mažiau kainuotų, negu atskirai ministerijoms skirstant pinigus? Žinoma, tai vien apjungimas šių priemonių tikrai leistų staupyti dalį administracinių išlaidų. Bet kita vertus, na ir pats ministras pripažino ir tikrai džiugina, kad planuojama kaip ir perduoti dalį bent jau administravimo socialiniams partneriams, tai yra atsisakyti valstybei visgi šios priemonės administravimo, kaip suprantu. Tai, na, iš tikrųjų, irgi yra labai didelis pavojus, ar ministerija įsivertino tą riziką, kad, pavyzdžiui, na, kortelėje, ne, yra prie tų tiekėjo aprašas, kad galės pasinaudoti nuolaidą, jeigu perka nenukainotas prekes. Tai žmonėm kartais gali, na, jau dabar yra rinkoje labai daug akcijų nuolaidų. Šeimos gali batutų parkuose naudotis lengvatomis, kine, muziejuose, vaikų žaidimo aikštelėse ir taip toliau. Šeimoms yra siūloma plati labai nuolaidų paletė. Dabar ministerija tarsi, na, viena vertus kaip ir prisijims šiek tiek įsipareigojimą, užtikrinti, kad tos nuolaidos, nes bus teikiamos sąžiningai, pavyzdžiui, gali kilti iš didelis pasipiktinimas. Štai nuvažiavau į vandens parką, sumokėjau 15 eurų, kažkiam tinklalapį, ta pati paslauga siūloma už 8. Tai jums kaip ir, na, tokia papildoma našta, toks įsipareigojimas gali kilti, ar jūs tai įsivertinę esate? Iš tiesų, čia, matot, jūs įmat vieno tiekėjo, su kuriuo šiandien pasirašėm sutartį. Na, nes tų tiekėjų kol kas dar tiesiog nėra daug. Vieną detalę. Realiai, kaip ir sakau, tai bus visiškai kitas vaizdas, jis nuolat pildysis ir jau po keleto mėnesių mes turėsim visiškai skirtingą sąrašą, kitokį sąrašą, pilnesnį ir ten bus turbūt vienos nuolaidos ir visoms prekiams, kitos neakcijiniams prekiams, visai bus. Nes tiekėjai apsispręs, partneriai apsispręs, ką jie gali pasiūlyti ir kaip dalyvauti. Ir šeima rinksis, iš tiesų, jeigu yra papildomų kažkokių nuolaidų ir žinome, kad yra tiekėjai tiek kino centrai, tiek
visokie kitokie, kurie turi. Jūs jau vedate derybos kažkokios? Žinoma, derybos nuolat vyksta. Su keliom įmonėm? Su daug įmonių vyksta. Su daug įmonių tikrai vyksta, tiek kaip ir matėte, nacionalinio ir regioninio lygmens. Tačiau čia mes tikrai nenorim įsijausti, nes tai turėtų daryti nevyriausybinė organizacija, kuri po poro savaičių bus patvirtinta, jinai taps operatorium ir jinai perims mūsų kontaktus, sudarinės sutartis ir viešins ir atstovaus tos interesus, kad taip nenutiktų, kaip jūs pasakojat, kad susidubliuotų akcijos. O dėl kortelių integracijos aš visiškai su tuo sutinku ir tikrai kalbamės ir su ministerijomis, kurios paraleliai veikia. Netgi buvo minčių ir su voucherių sistema paieškoti sąsajų. Deja, dabar šitam politiniam etape, kai neiški ministrų ateitis, taip pat ir ministerijų, kas vadovaus, tai reiškia, kol kas atidėta tolesnėje ateičiai, bet tikrai manau, kad tik laiko klausimas, kada susintegruos į instrumentą, kuris bus geriausiai administruojamas, jau labiausiai išviešintas ir aš manau, kad tai gali būti tapti ir šitą šeimos kortelę. Kągi, dėja, bet mūsų laikas baigėsi. Ačiū, kad atvykote, ačiū už pokalbį. Dėkui žiūrėjusiems, primenu, jog visą pokalbį įrašą galite taip pat rasti ir internete lrytas.lt. Iki.